Pradėsim tokį heką, ką aš darau, kad paslėpčiau šitos tarpus. Bet apie tai šiek tiek vėliau, dabar pradėkim šios dienos vlogą. Labas, spėkit, kur aš. Disneylande. Ne. Mašinoj. Pradėkim šitą vlogą, iš tikrųjų šiandieną važiuojam, dabar mes į Eurokosą, nes man reikia atsimti siuntą. Ir tada, važiuojam į labdarą. Nežinau, ar pavyks kažką rasti, bet važiuojam, pasižiūrėsim, gal ką nors surasim. Iš tikrųjų, po mano praeito vlogo labai daug visokių gražių komentarų ir labai mačiu, labai faina girdėti tos visus gražius žodžius. Dar problemėlė vakar buvom pasivaikščioti ir man atrodo, kad aš peršaliau pūslį, nes man labai skauda ir labai varo į tualetą. Važiuojam į labdarą, nes noriu pasivaikščioti. Aš ką tik grįžau iš labdaros, nusipirkau tokią kaip suknelę cerofaninę, žodžiu, jinai yra su diržu. Nežinau, labai kažką padėjau diržą. Mes ją perdarysim. Žodžiu, aš galvoju... Palaukit, parodysiu, kaip iš tikrųjų atrodo. Jin tokio ilgio, jin tokia. Kodėl aš ją nusipirkau, nes galvoju, va čia va nukirpti ir bus toks kaip mini švarkelis, bliuskutė. Nu, nežinau, pamatysit, pažiūrėsim, kaip gausis. Padarysim vėliau, kai įsitrauksiu ką nors savo simo mašiną. Gerai, kitas pirkinys, šitos kelnes. Nežinau, kur čia padėtų, kad matytumėt. Bet ko man jos patiko, kad va čia va prasiskiria ir... Nežinau, žiūri, kur atrodys. Bumanė! Kur tu bumanė? Tu pažiūrėk, su čia netelpi čelėlės vežiams. Ne, bumanė. Ei, geriau išvirk man valgyti. O ne, Leonardai, kas ten smėlė tiek pridarė, žiūrėk. Alo. Ate. Iš naujo, žiūrėk, iškirpsi. Nu. Visą laižyk, nu. Deg, burna. Fui. Fui, kas čia tokius priperk? Ate, Leonardukai. Kur tu išeini? Leonardo, gimtadienė. Čia tavo duovana, Leonardai? Tenė. Tavo čia duovana. Tenė. Čia tavo duovana. Tenė. Tavo duovanėlė. Tai gal čia neturi jų būt. Pažiūrėk, čia net nereik varžtų. Čia viskas taip susidėt, va. Kaip tau atrodo, kaip tu susidėt, turbūt 7-5 varžtai. Kaip tau atrodo, jis susisų gintarė. Nu, tai dabar prisipažink, orantą, gal čia pridarbai. Ką? Kaip dabar tu vaiką nuvyliai? Jis dabar su detalėm tik žais. Orantą, prašom prisipažinti. Nu, vaikė čia. Jie tavo gimtadė neduovana, 2 metų. Leonardai. Atneš varščiukus tokius. Kokius jis atneš čia specialus turbūt? Specialus turbūt, sakau, kaip. Nu tai aišku, pažiūrėk kokie dydžiai. Va tokių. Visada tėvai sako, mes nupirkom Leonardui čia kažką naują. Būtų. Pirmą pirkom, po... Galim dėti atgal dėžę. Pirmą saką pirkom, po to saką atidavė jau kažkas. Nu jo, plasmasinį iš vienos pusės įsikiš, iš kitos užsisuk. Turbūt tokie sujungimai šonam. Kitoris kam mitėjom, kad aš... Be tokių, nu aš nežinau. Nu tai netokį čia turi. Tie paprasti ne tik smedvarštukai. Tai gal tik. Ne, jo, tai va, turi. Su galvo mane. Va, jo. Tai va, yra visas tas. Apie dieną. Papasakok, kam paskambino. Nu, nėra varžtų, nu. Namelį.
Paskambino tam bakurui, kur pirka, sakė, sužiūrės viską. Taip. Tai tikėkime, ar ne, ką bus laštai. Taip, tikėkime. Buvo reikti tekinti. O jeigu ne, tai tekinsim už 80. Gerai, ką Leonardo nesuprant, buvo būtų pradėjęs veri kur namelis. Na. Krent mama kilogramai. Aha. Viens. Nu, va taip padaryk rankas. Viens, du. Nu. Prisiruošęs mačiutę, ne? Ne, nuoliu. Mama, ne. Gerai, mama valgo irgi. Ačiū. Ta, nori dar gurką. Sveiki, labas rytas, mes vėl susitinkam mašinai, dabar jau antra diena. Vakar, kaip matėt, buvom su mama pasivaikščioti ir Leonardo vėl tą patį mišką, mes einam prie Salduvės. Šiandien važiuojam į kitą mišką, šiandien važiuojam į Pageluvį. Atsimenu, ten paskutinį kartą buvau gal prieš, gal prieš 4 metus, ten būdavo tokia kaip stovykla, kur vasarą važiuodom ir kartais su ta stovykla eidom prie to ežero, kai dar vaikai būdom. Dabar sustojom šiek tiek prie Express Pizza, pasimsim pizza, tai bus mūsų pietus. Iš tikrųjų geri atsiliepimai labai čia, bet dar čia neteko valgyti niekada Šiauliuose, tai pažiūrėsim, ar tikrai bus gerai, nes kaip jau žinot, iš mano senesnių vlogų, tai Šiauliuose porą vietų, kai buvau užsisakius maistą į namus, tai nelabai patiko, bet pažiūrėsim šitą neseniai atsidarę. Bus įdomu išbandyti. Viena pizza didelė kainavo 10 €, 9,99, tai bus faina. Pažiūrėsim, ar bus skanu. Patirbau piškirytę. Šiandien iš tikrųjų atskėliau aš po 5:30. Kažkaip atsibudau ir galvau, kad kokias 7 jau. Ir galvoju nuėsiu į tualetą, bet žiūri laikrodį po 5:30. Ai, bet nebejau magoti, tai kažkaip taip atrodo labai ilga diena, dar tik 11, o atrodo jau tiek daug visko padarėm. Dabar, kai toks geras oras, dažniausiai leidžiam dienas lauke, kažkaip net nesinori sėdėti namie. Dar vienas geras dalykas, kuris man labai patinka, kad dabar, kai ne sezonas ir oras nėra pilnai atšilęs, prie ežerų yra labai mažai žmonių. Dar vienas dalykas, kurį mes su Luku pastebėjom, kad Leonardas, kai būna namie, tampa labai irzlus. Žaislai nusibosta, jam nebėra ką veikti. O kai išeinam į lauką, visos isterijos dingsta. Papa? O, papa!
Ėjom miške ir radom skruzdėlyną. Oh my god. Labai daug, ne, einam greitai tenais. Aha. O dieve, kiek jų čia daug. Labas rytas, turėčiau sakyti. Ką tik nesuprausiau, susiškau plaukus ir parodysiu jums iš tikrųjų tokį haką, kaip aš paslepiu šitas plikas vietas. Bet prieš tai pasidarom odos priežiūros rutiną, kaip visada, every morning and evening. Must. Ok, tai visų pirma, kaip visada, alcina tonikas, kurį dabar naudosiu dar ilgai, nes turėjo daug. Mano kosmetologė, pas kurią lankydavus Anglijoje, įsikūrė savo, su draugė, man atrodo, tenai, savo odos priežiūros priemonės, liniją. Vadinasi, Askin, galit pažiūrėti Instagramui. Dabar pradėsiu juos mėginti, nes pabaigiau savo senus serumus, tai pradėsiu šituos. Naudojam hialurono rūgštį. Kaip visada ant toneriu, gan tiršta tokia masė, tai hialurono rūgštis gan tiršta. Ta manila serumo, kaip sakiau, kartais aš tepu jį, kartais ne, priklauso nuo nuotaikos, bet kadangi dabar tepu vitamino C serumą, tai ją nuo netepsiu, nes gal bus jau per daug. Tai tik nepamirškit, kad jeigu tepat vitamino C, tai gerai būtų naudoti ir SPF, kas yra apsauga nuo saulės. Ir ant viršaus, kaip visada, savo kremą, kurio jaučiu niekada nebekeisiu, nes atradau jį ir man jis be galo patinka. Leonardas valgį daro dabar, šiek. Jis įvažiuos iš tikrųjų pas mučytę, nes man reikia pas briketo daktarę. Du mėnesius nebuvau pastėti, nu, kiek išgirst mučytę žodį iš karto. Lukas skambina. Klausau? Nieka, vešiu vaiką pas mučytę. Nu tai nes aš eisiu pas daktarę. Ai, pas breketu? Nu. Breket. Suveršiau čia žiauriai šiandien. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know. If I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my heights. My mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Aš ką tik po dantistas įdėjo naujas gumytes. Violetinės spalvos. Bet žinot, kas keisčiausia, daug jūsų man rašo, kad jūs, kai nuėjat pas briketų daktarę, neleidžia rinktis gumyčių. O pas mane visada leidžia ir ten yra kokios 16 spalvų ir kokias nori tokį sidat. O pat tik birželio mėnesį. Pas mumis virtuviai nieks nebedalb, tai mes dabar važiuojam iki Jisko ir tenais pažiūrėsim, gal bus kokių lentynų. Susidėti tik tam. Mes ką tik grįžom, buvom Jyske, bet nieko neradom, jokios lentynos, kame čia viskas yra, kad va čia, matot, prisikrauna labai daug daiktų. Ir aš turiu tik vieną spintelę čia virtuviai, tai nėra kur tų daiktų sudėti. Tai mes galvojom, gal čia va prikali kokių lentynų, nu kažką pagalvosim, pažiūrėsim vėliau. Leonardas mėga, šiaip turi labai daug darbo, tai eisim daryti ir žinot ką, man atsintė. Čia yra čias čipsai. Aš nežinau, ar jūs esat kada nors juos valgę, jų galit nusipirkti
tiek Maximoj, tiek Norfoj, man atrodo, nu daug žodžių parduotuvėj, daug parduotuvėj, tiek Vinoteko, man atrodo, nu, nesu tiksliai reiktų pažiūrėti, bet žinau tikrai, kad Maximoj yra. Man jie atsintė išragauti 12 skonių, aš jau esu jos ragavusi, aš jai pasu čipsų fanė, tai jeigu man reiktų pasirinkti ar valgyti tortą šokoladą ar čipsus riešutus, tai aš valgyčiau čipsus. Kadangi gavau šitą dėžę, galvoju padaryti video, kaip mes jas ragaujam, bet nematom, kas yra pakelio. Gal padarysiu, nežinau, pakomentuokit, ar norėtumėt, aš su Luku ištestuosiu juos. Jo, kas niekada nesat valgę, tikrai nusipirkit. Dabar nerodysiu, kas vidu ir nerodysiu kokius skonių, bet pamatysit viską kitam video. Tai nepamirškit pasiskraibint mano kanalo, kad nepraleistumėt kitų video. O dabar, kaip sakiau, Leonardas miega, aš padarysiu man su Luku bubble tea, nes dar turiu likusių visokių dalykėlių, pasidarom bubble tea ir tada jau eisiu dirbti darbus ir užbaigsim šitą vlogą. Dar tokių visokių žinučių sulaukiu, kad pasilkot mano makijažo ir žmonės, kurie seka mane dėl makijažo, aš jų nebedarau, tai iš tikrųjų pasistengsiu kiekviename vloge daryti makijažą ar padaryti kokią makijažą mini pamokėlę, tai tarkim kiekvieno vlogo gale padarysiu kaip mini pamokėlę 5 minučių. Tarkim, ten vieną dieną lūpos, kitą dieną pudros, kitą dieną dar kažkas, kas jums įdomu ir jūs galėsit kiekvieną video gale pakomentuoti, ką jūs norėtumėt matyti kitame video. Tokią galvoju idėją padaryti, kad žmonės tie, kurie mane seka dėl makijažo, jiems būtų irgi įdomu. Parodysiu jums tokį haką, ką aš darau, kad paslėpčiau iš tos tarpus. Pasiėmu šešėlį antakio, maždaug atitiktų mano plaukų spalva ir tokį va šepetėlį, kuris yra gan purus, bet toks mažesnis. Pasiėmu tą šešėlio ant šepetėlio ir tiesiog užpildau tarpus. Kaip matot, dasidėjo truputį tos spalvos ir dabar, nu, nebešviečia tie tarpai taip labai. Tai dabar žinosite, jeigu yra kažkokių tai tarpelio, kurie jums nepatinka, galite užpildyti su antakiu šešėliu arba tiesiog rudu šešėliu, svarbu, kad tas šešėlis atitiktų jūsų spalva plaukų. Man atrodo, tikrai geriau atrodo negu buvo. Atėjo siunta. Maždaug nutuokiu, kas čia galėtų būti, bet dar reikia pasižiūrėti. Ai, jo, iš Garnier. Tai iš tikrųjų, aš Garnier tą liniją esu bandžiusi. Wow. Serumo iš Garnier. Ir dar mes turim kremą, hialurono rūgšties kremas. Taip pat toks kaip gelis. Aš jau esu jį bandžiusi, man jis patiko, dabar padovanojau jį sesijai. Nes turiu tų kremų visokių. Išbandysim, pažiūrėsim, kaip veikia ir pranešim.